Sveiki, esu dabar prie Nordis stendo Lenkijai. Labai didelis stendas, gražus. Ir mes matom šiuo metu šilumos siurblių Oras vanduo su 290 šaltnešių. O čia yra išorinis blokas. Juodos spalvos gražos, labai gražus dizainas. Ir taipogi mes matom, yra su integruotu boileriu Oras vanduo sistema, gražus meniu interfejsas. Ir turim irgi su neintegruotu boileriu vidinį bloką. Tai vat čia, ką mes galim pažiūrėti tarp Oras vanduo Nordis. Taipogi norim parodyti ir multisplitas sistemos kokios yra. Dabar dėl tų boilerių kokios yra Nordis, yra grinai šilumos siurblys, vandenį paruošti yra, jis yra be jokio išorinio bloko, paprastai statomas į pastatą ir vasarą, rudenį, pavasarį gaminamas vanduo šiltas prausimui kaip šilumos siurblys. O žiemos metu, kadangi jis jau taposi per silpnas, nuo elektros grinai gaminasi vanduo. O čia yra paprastas stacionarus Oras vanduo, kur galima pajungti tas boilerį. Taipogi noriu pasiparodyti jums multisplitai. Tai vat mes matom jo, kokie galima išorinis blokas. Išorinis blokas galimas bus nuo 4 kW iki 12 kW ir čia vidiniai blokai, kurio galima pajungti. Mes matom, kasetiniai yra, kanaliniai, konsoliai, o kanaliniai yra ir taipogi kaip kondicionierių vidiniai blokai. Galima pajungti Galaxy naują, kaip sakoma, linietę, Orion Pro, Eva, Lyra, kuris yra pigesnis variantas, ir Sirius. Tai va. Dabar, ką galiu parodyti dėl split sistemų. No, ale też chcemy, żeby to działo Split sistema čia yra du naujovės yra. Yra vienas blokas Galaxy, juodas, į baltos spalvos, labai gražus dizainas. Ir veikia iki -30 laipsnių kaip šilumos siurblys Oras. Po to eina Orion Evo vietoj Orion Pro. Ir po to eina Sirius. Irgi Sirius pigesnė versija. Gali būti baltos spalvos, gali būti juodos spalvos. Tai vat, mes matom, žiūrėkit. Galaxy, čia toks didelis blokas, bet jis yra tik 2 kW. Ta prasme, jis gana efektyvus yra ir iki -30 mes matom. Pažiūrim Galaxy parametrai. Tikrai gražus, įspūdingas, labai gražus dizainas ir geri parametrai labai.